Şimdiden yine istikliği günü. Būti padės taip pat krašto apsaugos ministerijos Lietuvos kariuomenės orkestras kapelmeisteris majoras Egidijus Ališauskas. Šventinsime sparnuotųjų husarų vėliavas, o visas kitas vėliavas, kuris buvo paimtas Maskolių nelaisvę, paskui sukabinsime ten bažnyčios gale. Taip pat jos visas saugomas yra mūsų Rusijose. Taip pat ir mums viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Palaimink viešpatį šias vėliavas, nes tavo vardu yra viskas pašventinama ir palaiminama. Tvirtai švestume šventų mišių auką, pirmiausia, galėtume savo kaltes, atsiprašysime Dievą už nuodėmes ir melsime atleidimo. Siūstas gyti nuodėmes sužeistų širdžių, viešpatie pasigailėk. Atėję šaukti į atgailą nusidėjėlių Kristau pasigailėk. Įžengęs pas tėvą mūsų užtarti, viešpatie pasigailėk. Ta pasigailių mūsų visagalis Dievas ir atleidęs mūsų kaltes ir nuveda mūsų į amžinę gyvenimą. Garbė Dievui aukštybėse, o žemė ramybė geros valios žmonėms. Šloviname tave, aukštiname tave, lenkiame tau, garbiname tave, gėrimės tavo didžią garbę, viešpatį Dievę, dangaus valdovę, visagalį Dievę Dievę. Viešpatį vienatinį sūnau Jėzų Kristau, viešpatį Dievę, Dievo avinėlį, Tėvo sūnau, tu naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų, tu naikini pasaulio nuodėmes, priimk mūsų maldavimus, tu sėdi Dievo Tėvo dešinėje, pasigailėk mūsų, tu vienas šventas, tu vienatinis viešpats, tu pats didingiausias Jėzų Kristau, su šventaja dvasia, Dievo Tėvo garbė, melskimės. Dieve, šiandienės šventės veikime, tu kiekvienoje tautoje ir šalyje pašventinė visuotinę savo tautą ir bažnyčią. Paskleisk po visą pasaulį šventosios dvasios dovanas,
ir pripildyk tikinčių širdies tokio ulumo, kokiu Jėzų dieviškai dosniai apdovanoja pačioje Evangelijos skelbimo pradžioje. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Prašom, sėskimės, klausykimės ir žodžiame Dievui. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi kilo smarkiam vėjui. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyja, nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip juose jiems davė pradėti. Jeruzalėje gyveno maldingų žmonių iš įvairių tautų. Pasigirdus tam ūžesiui, subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas savo kalbą, jos kalbą. Lyg nesavė nustėrė, jie klausinėjo. Argi va šitie kalbantis nėra galiniečiai? Taip kaipgi mes kiekvienas jos girdime savo gimtąją kalbą? Mes patai, meni, elaminiečiai, Mesopotamijos, Judėjos ir Kapadokijos, Ponto ir Azijos, Frygijos ir Pamfilijos, Egipto bei Libijos pakraščio ties kirėnė gyventojai, atėjai romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai. Mes visi girdime juos skelbiant įstabius dievo darbus mūsų kalbomis. Tai Dievo žodis. Atliepiamoji psalmė. Viešpatie, atsiųsk savo dvasią ir atnaujink žemės veidą. Viešpatie, atsiųsk savo dvasią ir atnaujink žemės veidą. Tu mano siela, viešpatie, šlovė. Viešpatie, Dieve, koks esi didis. Viešpatie, kokia daugybė tavo sutvėrimų. Juos išmintingai sukūrė jų pilna žemė. Viešpatie, atsiųsk savo dvasią ir atnaujink žemės veidą. Tau pasislėpus, jie išsigąsta, krinta, kai atimė kvapą ir dulkėmės virsta. Atsiunti du savo dvasią ir kyla gyvybė ir atnaujini žemės veidą. Viešpatie, atsiųsk savo dvasią ir atnaujink žemės veidą. Šlovinkim viešpatį amžiais, kad jis džiaugtųsi savo kūrybą. Te bus malonus jam mano vyrius ir aš viešpačiu džiaugsiuos. Viešpatie, atsiųsk savo dvasią ir atnaujink žemės veidą. Antrasis skaitinys iš Šventojo Apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai, nei vienas negali ištarti. Jėzus yra viešpats, jei šventoji dvasia nepaskatina. Esama skirtingų malonės dovanų, tačiau ta pati dvasia. Esama skirtingų tarnysčių, tačiau tas pats viešpats. Ir esame skirtingų darbų, tačiau tas pats Dievas, kuris visą veikia visame kame. Kiekvienam suteikiama dvasios apraiška bendram planui. Kaip vienas kūnas turi daug narių, o visi nariai, nežiūrint jų daugumo, sudaro vieną kūną, taip yra ir su Kristumi. Mes visi buvome pakrikštyti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną, visi žydai ir graikai, vergai ir laisvėjai, ir visi buvome pagirdyti vieną dvasią. Tai Dievo žodis. Bendraujame su Dievu. Ir ta bendrystė tampa mums labai sunki, tačiau šiandien, šios didžios šventės dieną, pabandykime iš naujo atrasti, koks drąsus yra šis prašymas. Per sekminių šventę labiausiai tinka paprastai ir nuolankiai kviesti šventąją dvasią.
kaip prieš daugelį metų tai darė mokiniai. Šiandien turbūt tinkamiausias būdas melstis, be perstojo kartoti šios paprastus žodžius, ateik šventoji dvasia. Pasitikim, kad Dievas išgirs ir atsilieps į šią maldą. Nesijaudinkime, jei tokia malda mums atrodo neįprasta ir monotoniška. Šiaip paprasti maldo žodžiai yra labai galingi. Taigi tiesiog sakykime, ateik šventoji dvasia, laukdami kokios mintys, vaizdai ar emocijos užplūs mūsų širdys. Būkite tikri, jei tai geros ir gyvos mintys, jos kyla iš šventosios dvasios. Jėzus su savo vaikais bendraudavo labai paprastai. Leiskite mažutėlėms ateiti pas mane, jūs laimindamas, apkabindamas ir didamas ant jų rankas. Šis paprastas viešpatės elgesys palietė tiek vaikus, tiek tėvus. Panašiai ir mes tardami šios paprastus žodžius, ateik šventoji dvasia, būsime kaip vaikai, pasitikėsime Dievu, sudėdami savo viltis į jį ir prašydami palaiminimo. Kokį galime tikėtis iš Dievo, kviesdami šventąjį dvasią? Šiuo paprastu būdu, galbūt jis padės kur kas giliau suvokti jo meilę ir visiškai naujai patirti jo artumą. Gal išties jums tokį gailestingumą, jog puolę ant kelių dėkosime ir šlovinsime Dievą. Galbūt ši malda išspaus gailos ašaras ir paragins šaukti iš džiaugsmo. Gal jis ateiks mums ką nors netikėto, bet džiaugsmingo ir įkvėpenčio. Tad šiandien stokime jo akivaizdom, kaip vaikai ir paprasti ir atviri. Kas žino, ką Dievas yra parengęs savo vaikams, šią dangiškosios malonės ir galios dieną. Šiandien, kai minime ir 500 metų sukaktį, ir tie visi mūsų kariai taip pat sudėdavo rankas maldai, darydavo kryžiaus ženklą prieš eidami į kovą ir stengdavosi visuomet būti vienybėje su Dievu, nes jų gyvenimas visuomet buvo pilnas rizikos ir nežinoma, kada buvo, kada buvo savo gyvybę už tėvynės laisvę. Taigi dabar melskime, kad Dievas laimėtų mūsų gyvenimą, kad padėtų mums visiems gyventi kaip viena Dievo tauta. Dabar mes išpažinsime savo gyvėjimą. Dievo visą galią, dangaus ir žemės atvėrėjo ir į Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Pilato, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus. Trečiąjį dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdė visagalio Dievo Tėvo dešinėje, štai ateis gyvųjų ir mirusiųjų į teismą ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, šventą visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūną iš numirusių prisikėlimą ir į amžinąjį gyvenimą. Brangus broliai ir seserys, mes tikrai melsime šventąją dvasią, kad ji mūsų dienomis taip apšviestų ir sustiprintų bažnyčią, kaip kitados apšvietė ir sustiprino savo mokinius. Melsime žodžiais, Dieve apšvies mus. Šventoji dvasia, saugo Kristaus bažnyčią nuo klaidų ir padėk ir visą pasaulyje skelbti Evangelijos tiesą. Dieve apšvies mus. Šventoji dvasia, globok tautų vadovus ir įkvėp juos teisingai skirsti žemės lobius visiems žmonėms ir tautoms. Dieve, apšvies mus. Dabar kviesime tarti žodį Lietuvos Švento Kazimiero ordino didįjį magistrą Henriką Armošką Eismontą. Garbė Jėzui Kristui.
Brangieji, leiskite jums pasveikinti su nuostabia švente. Tai tikėjimo ir mūsų istorijos šventė. Šiandien, taip skaičiai šviečiant saulė, stojame į rinkiuotę, kurią priekyje vedė Lietuvos kariuomenės orkestras. Matėme daug vėliavų, matėme ir baltą žirgą, ir šventą Kazimierą ant balto žirgo. Ir visi susirinkome čia, nuostabioje vietoje, kur daug tikėjimo, daug šviesos šioje atsinaujinančioje bažnyčioje. Sutikite, šventas Kazimieras 500 metų nuo stebuklo, nuo pergalės, yra vis dar galinga, gaji, jungianti jėga. Pažvelkime į šią vėliavą. Ką jau pamatysime? Baltas, ryškiausiai matomas kryžius. Tai tikėjimo simbolis. Kryžiaus vidury matome mūsų Lietuvos Gediminaičių herbą, vytį. Tai būtent šios dvi jėgos du simboliai susiveda į šventą Kazimierą. Jis Gediminaitis, valdovo giminės palikuonis ir bažnyčia jį paskelbus iš šventuoju. O dabar pabandykime šiek tiek pakilti aukštyn į paukščio skrydį. Ką mes pamatysime? Pamatysime šią bažnyčią iš aukštai. Pabandysime paminklą, kuris stovi čia šalia, Jonui Pauliui, šventam tėvui, kuris čia aukoja mišias ir meldėsi su tikinčiaisiais. Pamatysime šone ir pilę, Kauno pilę, kur, kaip žinote visi, visai netrukus greitai atsiras dar vienas simbolis, kurį mes matome čia vėliau. Taip kad šiandien mes čia neatsitiktinai. Mūsų užduotis, ordiniečių, įskelti mintį šviesę, žiežirbą ir pakviesti visus sudalyvauti, prisidėti ir sukurti kažką įspūdingo. Šiandien visa eilė organizacijų prisidėjo prie Kauno konkurijos šauksmo. Aš esu labai dėkingas visiems seniesiems ir naujiesiems Kauno konkurijos nariams, kurie inicijavo, kurie tą žiežirbą įskėlė šiandien. Ir visom organizacijom, kurios šiandien yra čia, esu dėkingas, kad jūs prisidėjote. Prisidėjote prie tą renginio taip, kaip žmonės prisideda prie šios bažnyčios vitražo. Pati bažnyčia jų visų nesukurs, nesudės. Visi kažką atnešame ir sukūrime įspūdingai. Dar kartą dėkoju visiems. Ir noriu jums palinkėti, kad švento Kazimiero globa lydėtų jūs visur, tiek laimė, tiek nelaimė. Ačiū. O dabar būtų įdomu išgirsti, kaip iš tiesų vyko prieš 500 metų tas mūšis. Trumpame pranešime, kurį kviečiame perskaityti istoriką, gerbiamą algimantą Daugirdą. 458 metų spalio 3 dieną Krokuvos karališkojo vandenio pilyje didelis džiaugsmas. Lenkijos karaliui, Lietuvos didžiajam kunigaikščiui Kazimierui Jogailaičiui ir jo žmonai Elžbietai Habsburgaitei gimė antras sūnus, kurį tėvai pavadino Kazimieru. Iš to fakto matyti, kad tai buvo mylimas, galbūt pats mylimiausias karaliaus sūnus. Iš viso šioje šeimoje augo 6 sūnus ir 5 dukros. Iki 9 metų jaunasis Kazimieras buvo auklėjamas motinos, o vėliau jo lavinimusi užsiėmė pats karalius. Vaikų švietimui buvo skiriamas didelis dėmesys ir geriausi mokytojai. Juos auklėjo vienas žymiausių lenkų istorikų, Janas Dlugošas ir italų humanistas Filipas Bonas Korsas. Karo meto pagrindus karalaičiams dėstė karaliaus dvariškis Stanislavas Šidlovėskis. Jaunuoliai mokėsi valdyti įvairius ginklus, jodinėti.
kasdieniniam gyvenime karalaičiai nebuvo lepinami. Dėvėjo paprastus šiurkštaus audinio drabužius, žiemą vilkėjo ožkienos kailinukus. Mėgojo taip pat ant kieto pakloto, nebuvo lepinami išrankiais valgiais ir gėrimais. 15 amžiuje Jogailaičių dinastija tvirtai reiškėsi Europos valdovų tarpe ir užėmė ne vienos valstybės sostą. Kazimiero vyresnysis brolis Vladislovas buvo vainikuotas Bohemijos karalių. Bohemija tai dabartinė Čekija, tik tai be Moravijos žemė. Ir Kazimieras karalius, valdovas Kazimieras Jogailaičius dažnai pradėjo imti savo sūnų į gausias išvykas po kaimininius kraštus, kad jaunuolis išmoktų bendravimo etiketo diplomatijos bendraujant su kitų valstybių diduomenė. Karalaičiai buvo mokomi užsienio kalbų. Kažkaip tai žemiau. Pras pradėjo ruošti sūnų valstybės valdymui. 1478 metais valdovas su savo sūnumis, su Kazimieru ir Jonu Albrechtu išvyko į Lietuvą. Lietuvių didikai labai pageidavo suteikti Kazimierui Lietuvos karaliaus sostą ir stengėsi įkalbėti Kazimierą Jogailaitį, kad tai pasielgtų. Tačiau tėvas buvo numatęs Lenkijos sostą skirti savo mylimiausiam sūnui. Kazimieras, sūnus, buvo tiesioginis karalius Jogailos anūkas. 1604 metų, gegužės 10-12 dieną, Vilniuje vyko kanonizacijos iškilmės ir karalaitis Kazimieras buvo paskelbtas šventuoju. O 1642 metais vienos mylios atstumu nuo Polocko, kur kariuomenė persikėlė per Dauguvą, buvo pastatyta bažnyčia. Ačiū už dėmesį. Kviečiu Švento Kazimiero ordino kauno kontorą, gerbiamą Aidą Augustį ir gerbiamą Kristiną Giedraitinę, tarptautinio vaikų jaunimo piešinio konkurso, baltasis raitelis vadovė. Tai yra pagrindiniai šio renginio organizatoriai. Prašom mikrofoną ir paskelbkite. Vadinu visiems susirinkusiems šią saulėtą dvasinę, tiesioginę saulėtą ir dvasinę šviečiančią šventę skirtą 500-osios Polocko mūšio pergalį ir Šventojo Kazimiero stebuklai. Šis renginys ir šis konkursas, kurį norime pristatyti, tai jungia vis keletą tam tikrų jungčių. Tai ir istorija ir religija, tai ir įvairios kartos. Matome visai mažyčius šviesos darželio mokyklos atstovus ir matome įvairių kartų patirtį nešančius ir istoriją skiepijančius atstovus. Taip pat ir upės, Dauguvos upė, ir mes turim santakos variantą, tai Nemuno ir Neries santaka. Ir tie dalykai įdomiai jungiamas šitoje erdvėje, kuri taipogi yra jungianti. Matome vienoje pusėje Šventąjį Kazimierą, bažnyčios gale Švento Kazimiero tėvą Kazimierą Jogailaitį, kuris kaip tik šią dieną prieš 555 metus paskelbė Kauno Magdeburgo teisę. Tai šį nuostabų junginių sintezė apibendrina šitai mūsų piešinių konkursas. Vaikai buvo kviečiami ieškoti sąlyčio su sakraliuoju menu, atskleisti Kazimiero ir istorinio įvykio įvairias peripetijas, parodyti įvairių raiškos būdų ir technikų įvairovę. Na, jūs turbūt tai ir matote šitoje nuostabioje erdvėje. Įdomu buvo eksponuoti darbus, matyti daugybę žiūrinčių, besistebinčių, nesuprantančių arba kaip tik suprantančių, dėl ko šitie darbai čia atsirado. Švento Jurgio
bažnyčioje Šventas Kazimieras. Bet yra puikios jungtis vėlgi, kadangi yra Švento Kazimiero parapija ir Švento Jurgio Kauno konventas vėl bendrauja su Švento Kazimiero ordinu. Taigi džiaugiamės šito konkursu, džiaugiamės svečiais iš pirmiausia iš Baltarusijos, taip pat iš Vokietijos, Austrijos ir Airijos. Na ir darbai džiaugiamės atkeliavo iš Lietuvos vietovių ir iš Kauno įvairių mokyklų. Visi jie brangūs, visi yra vertingi, visi jie yra laimėtojai, vienaip ar kitaip, visi jie gaus patirtis, kurios tikrai primins apie šitą 500 metų nuostabią sukaktį. Norėčiau kreiptis į pačius mažiausius šventės dalykus, būtent mūsų jaunuosius dailininkus, kurie labai gausiai dalyvavo mūsų pastatame konkurse, labai juo džiaugiamės, įdėjo labai daug širdies. Manau, buvo puiki proga pasidomėti plačiau istorinių kontekstų, apie šitą Kazimierą paskaityti, galbūt netgi religijotyros žinių gauti, ar pasidomėti labiau menų. Taip pat kviesime ateiti laureatus, jų mokytojus, jeigu kartais jų šioje erdvėje šiandieną nėra, visi padėkos raštai ir laureatų diplomai bus išsiųsti paštu. Iš tiesų kviečiame visus dar kartą išeinant vėliau, žymiai vėliau pasižiūrėti puikius vaikų piešinius. Dailės studijos Anastasija Vališ, mokinė, Kudoruč Kristina, jeigu yra, jis yra pačia mokytoja, ponia Anastasija Vališ. Trumpas kreipimas įsitą. Vitaju vas, šanomai sėbri, drastyti kreslė. Mane sveikia pripalnėti radosti, čisto gordosti, što я присутствую на этом празднике. И этот праздник, он объединяет культуры нашей страны Беларуси и вашей страны. У нас общая история и то, что проводится конкурс для детей, среди детей. Это повод сказать еще раз детям о том, что происходило 500 лет назад. Пусть Святой Казимир всех нас бережет. Спасибо вам. Празднуйте. Спасибо большое. Kviečiame Kauno mokyklos darželio šviesą mokinę Austiną Dėlėlytę ir mokytoją Mindaugą Puidotką. Diploma taip pat laimėjo iš Vokietijos prezidento Len, negalėjo šiandien atvykti. Mokyklos mokinė Solveiga Kregauskaitė. Šilalės meno mokyklos mokinys Leitaras Zivartas ir mokytojai Donata Žesienė. Kauno specialiosios mokyklos mokinė Ugnė Perlytė ir jos mokytoja Gražvyda Andrijauskaitė, galbūt yra. Kauno Juozo Grušo meno gimnazijos mokinys Karolis Perlyšius apdovanojamas ir mokytoja Sima Vinskūnienė. Tos pačios meno mokyklos mokinys Evaldas Čiašas ir mokytoja Rasa Klinkaitė. Kauno Prano Mašioto pradinės mokyklos mokinė Mėja Paliulytė ir mokytoja.
mokytoja Jolanta Lečkauskienė. Laureato diplomas tenka Kauno Panemunės pradinės mokyklos mokiniai Ugniai Abramavičiūtei ir mokytojai Daivai Nemčinskaitei. Iš Plungės senamiesčio mokyklos Erika Vaidaitė gauna diplomą ir mokytoja Regina Sirkūnienė. Kultūros centro studijos langas mokinė Urtė Lukšytė. Mokytoja Roma Kodėnė Kišinė. Kauno tautinės kultūros centro mokinį Agnei Pataikytei ir mokytojai Vidui Latakui. Kauno dailės gimnazijos mokiniai Ugniai Senažauskaitei ir mokytojai Jolantai Kadrikaitei. Dailės gimnazijos mokiniai Salomėjai Strasadapskytei ir mokytojai Danguolei Kadrikaitei. Gimnazijos mokiniai Julijai Kadrikaitei, mokytojai Juozui Kvietinskui. Kretienavos Mykolo Antanaičio gimnazijos mokiniai Melitai Zadzevičiūtei ir mokytojai Dainorai Kitaitei. Vilniaus rajono Maišiagalos kunigo Josefo Obremskio gimnazijos mokiniai Norbert Urbanovič ir mokytojai Virginijai Traškevičiūtei. Vytkuškio pagrindinės mokyklos daugiafunkcijos centro mokiniai Gabrielei Stroin. Mokyklos mokiniai Eligai Aleksejevec ir mokytojai Elinai Indieniai. Nuo Švento Kazimiero progimnazijos mokiniai Karoliniai Agarkaitei. Kauno Juozo Grušo meno gimnazijos mokiniai Vaivai Kairytei. Ir Kauno Juozo Grušo meno gimnazijos mokiniai Ugniai Malakauskai. Specialus rėmėjų prizas tenka iš Austrijos mokiniui Justui Kučinskui ir gerbiamai vadovei Gimai Gerbilienei, kurią prašome atvykti. O dabar mūsų iškilmingą renginį užbaigs, na,
mano nuomonė tikriausiai taip ir yra. Geriausias Lietuvos pučiamų orkestras, tai krašto apsaugos ministerijos Lietuvos kariuomenės orkestras, vadovas Dmitrijus Ališauskas. Genealogijos ir heraldikos draugijos nariams.
bajorijos draugijos nariams. Generolo Povilo Plechavičiaus licėjaus kadetams esantį. Sportuotojų husarų kariniam klubui. Asociacijos Lietuvos skautija nariams. Karo valdymo mokyklai husarai. Padėkos raštas karybos paveldo klubai Kauno pavieto laisvėjai šauliai. Padėkos raštas Lietuvos kariuomenės rezervų karių asociacijos Kauno skyrių. Vlado Putvinskio Putvio klubo nariams padėkojame. Tautiniam švento Adalberto Vitorio ordinui. Jotvingių kryžiaus Riterio ordinui. Lietuvos Šaulių sąjungos Vytauto Didžiojo Šaulių antrąjį rinktinį. Padėkos raštas gerbiamam ponui Algimantui Daugirdui. Dėkojame ir saviems. Padėkos raštas gerbiamai Aidui Aukušiui. Padėkos raštas Antanui Jusevičiui. Padėkos raštas poniai Ievai Vitkauskaitė. Kauno komtūrijos nariais, padėkos raštas Virginijai Pačiasienis. Padėkos raštas už nuostabės juostas šiandien, kuriomis mus papuošė ir vienai poniai Gertrūdai Klučinskiniai. Padėkos raštas Kauno komtūrijos pirmajam komtui. Šiandien visą ceremoniją išmintingai ir atsakingai vedusiam, jums gerai visiems pažįstamam, Kęstučiui Kazimierui Ignatavičiui. Ir padėkos raštas šeimai. Matau toli. Taip. Tėtį Artūrą ir Kristiną. Taip kad ačiū jums abiem. Na ir pabaigoje visiems dalyvavusiems nuoširdus ačiū, gražios šventės, sveikiname su miesto diena, su gražia 500 metų pergalę. Kviečiame renginio dalyvius į kiemelį pratesti, pabendrauti kartu pabūti.
Romoje esančią įsikūrusią, kur yra mūsų ginklinė su visais šarvais ir ginklais, kur galite pačiupinėti juos, pakilnuot, pasimatuoti patys ir įsitikinti, ar jie tikri, ar plastmasiniai galbūt, kiek jie sveria, apkalbėti su ginklanešiais, kaip jie buvo naudojami ir įsitikinti, kokiais ginklais kaunasi riteriai čia. Sužinoti taisyklės tiksliau, jeigu jūs domina, galbūt prisijungti prie mūsų viduramžių pasiuntinių. O tiems, kas neatėjo čia, kam jūs norite perduoti žinią pašto karveliais arba SMS žinute, viduramžiai LT Facebook paskyroje galite rasti live transliaciją, kur mes turime visus mūsų įvykius gyvai transliuojamus internetu. Tad visiems draugams, kurie ne čia, perduokit čia žinią, o mūsų laukia trečias raundas, kuriame Artūrui reikia verkiant pergalės. Jūsų plojimų šiek tiek, laikas eina į pabaigą. Riteriai jau būdų kaunasi gan konservatyviai, taškų nedaug. Ir lemiamas gali būti kiekvienas iš jų laikas. Stabdome kovą